Na kągi, sveiki visi atvykę pas mus į virtuvę. Ir šioje laidoje mes kepsime vištienos šlaunėles. Taip. Tai visų pirma, ko mums čia reikės? Vištienos. Jo, pačios vištienos, plius šiek tiek prieskonių. Tai paprika, ne? Čia. Taip. Paprika. Vištienos. Vištienos prieskoniai. Čia kas yra, pamiršau. Provensalų žolelės. Vegeta, ciberžolės, druska, pipirai ir česnakai. Česnakai, kmynai. Kmynai ir Gelsvė. gelsvė. Tai va. Tai dabar viską turbūt paruošime tokį kaip ir marinatą, ar ne? Visus prieskonius subirensime, vieną išmaišysim ir Ir po to ant vištos. vištienos. Taip. Vištienos prieskoniai. Paprikos milteliai. Vegeta. Taip maždaug visų prieskonių po lygiai. Maždaug, ne? Vegeta, ciberžolės. Pipirai. Druskos. Druskytė. Tos žolelės. Kaip čia vadinasi? Provensalė. Jo. Tai jau tiek daug nereikia, ne? Kiek turiu, tiek užteks. O česnakai po to, ne? Ar iš karto? Česnakus paskui romutį pabirensiu ant kiekvienos blauzdelės atskirai. Viską gerai išmaišyt. Taip. Arba nemaišyk rankomis, aš paimsiu kombainą išmaišysim. Ei, ką čia tu maišysi, kombainas nepasieks. Kągi dabar ant kiekvieno gabalėlio po prieskonį pabarstyt. Ir kiek laiko reikės maždaug palikti marinuotis. Per naktį paliksim, šaltas oras, padėsim šaltoje. Šiek tiek česnakiukų ant kiekvieno gabaliuko. Bet žinai, iš kur tas skonis atsiranda? Iš darbo. Jeigu daug darbo įdėti, tai skanu būna. Taip, svarbiausia reikia mėgti šitą darbą. Netingėti. Jeigu nemėgti, tai niekada nepadarysi. O štai kaip atrodo mūsų įtrinta vištiena, tai dabar lauksime rytojaus ir kepsime. Paliksime per naktį marinuotis. Nu kągi, labas rytas, va. Jau mūsų višta pasimarinavo, dabar ant skardos biškiai reikia aliejus įpilti. Nedaug, ne, mum? Nežinau, apliksime viskas. Nu kągi, sudedam mezgaliukus. Ne, mezgaliai čia ten. Šlaunėles. Čia išvaliosime. Biškai daug pastavim. Va. Prie nuskustų bulvių šiek tiek pabrensime bulvių prieskonių. Netidaryta, man atrodo. Taip aš niekiek nebijau. Ir šiek tiek druskos. Va, viskas sudėdė, nieko negalime išmesti. Viskas. Nu, daryk orkaitę, dedam į orkaitę. Kągi, orkaitė jau prikaitinta iki 190 laipsnių. Naudojame viršutinio kaitinimo programą. Ane, mam? Ant apačios atlygė. Ant apatinės. Bet programa tai viršutinis kaitinimas, ane? Terminis kepintuvas vis dėlto vadinasi programom. Bet aišku, čia galima kepti ir kitokio. Bet mes mėgstam tokius nustatymus. Nu ir va, štai kaip kepa vištytė. Leidelis.
Nu jo, gali būt. Prie vištos ruošime morkų garnyrą. Tai visų pirma, čia va jos nuluptos. Dabar jas gražiai mūsų tarkuos. Dalį vandens, kad taip višta taip nesusviltų. Va, ruošia česnakus pjausto. Į morkytės. Jo, čia tiesiog. Sudėsime į vieną bliūdą. Taip. Kaip bliūdas lietuviška? Nežinau, neatsimenu. Tai vadinams. Ne, kažkur gal yra. Po to sumaišysim. Jų, aš atsinešiu, nes mums yra užsikėti, dar ant lašiumas yra, man atrodo. Tai čia. Tai šnekėk. Va, kepa višta. Jau kaip gražiai atrodo. O iškeps. Už 10 minučių bus gatava. Va, kepia kol kas, kaip su... Kiek ten kaito tavo, kai apie 10 minučių, tai apie valandą 20 kol kas kepa. Pažiūrėsim, kiek ar prieiks, bet, na, apie 10 minučių turbūt. O dabar paruošim morkų salotas. Čia salotas, ne? Taip, salotos daržovių. Majonezas, česnakai ir morkos. Lengviausias patiekalas. Skanu ir sveika. Taip. Nu, gal aišku, tas majonezas neypatingai. Ai, česnakai žiemarumai. Nu ką, mūsų višta jau iškepė, laikas išimti. Kepė maždaug valandą 45 minutės. Gražiai atrodo, ne mums? Dabar. Ko čia reikėtų? Kas juokas mo? Laiminga. Nu ką, dabar laikas ragauti. Pridėsiu. Tai gerai, aš palauksiu, kol sudėsiu visas. Nu, mo pasižiūrėsim, ar skanau. Padažo prisipylė bliūdą. Tai tik truputėlį. Nu ką, eilinį kartą labai skaniai pagaminai. Žiūrovai tikrai nenusivils, jeigu pasidarys vištą pagal šį receptą. Nu tai, ačiū. Ir iki. Aremo. Iki. Va, 5 porcijos skanios vištos. Nu kągi, sėskime, draugai, ir valgykime.